Trečią kartą ištekėjusi dizainerė Aušra Delval apie gyvenimą milijonierių saloje. Moterys įsitraukia visos savo briliantus, nerakinamos tos vilos. Ir prancūzišką meilę. Man reikia prabangos, gausos. Ir buities analitikė Dalia Mauricaitė Kalinauskinė. Kaip nevartojimo filosofija jai padėjo sukurti ne vieną sėkmingą verslą. Turtas nedaro žmogaus laimingų, tai čia vienareikšmiškai. Viską, ką darau, darau, kad noriu. Sveiki. Žinoma rankinių kūrėja, mados namų įkūrėja ir dizainerė Aušra, lietuviams pažįstama švediška Haglund pavardė. Tačiau prieš 4 metus turtuolių dievinamoje Švento Bartolomėjaus saloje, ištekėjusi trečią kartą, nuo to laiko prisistato prancūziškai Aušra Delval. Net neabejoju, kad lietuviams ne visada priimtinas jos gyvenimo būdas, tačiau Aušra patikina esanti tokio amžiaus, kai gali sau leisti gyventi taip, kaip nori. Vilniuje jau ne vienerius metus juokaujama, kad gražiausios sostinės kalėdų eglutė stovi visai ne katedros aikštėje, o priešais Kempinski viešbutyje. Prieš šventes čia itin daug norinčių papozuoti tobulam šventiškam kadrui. O į interviu atvykusi dizainerė Aušra Delval netgi sutrinka išgirdusi, kad norime su ja šiek tiek pasivaikščioti ir po pasipuošusi Vilnių. Nes moteris jau seniai pamiršo, ką reiškia lietuviškos žiemos. Pastaruoju metu Aušra išties retai galėdavai sutikti Lietuvoje. Ištekėjusi už prancūzo Aime Delvalio, ji išvyko gyventi į egzotišką ir itin brangę Švento Bartolomėjaus salą, esančią Karibų jūros regione. Jūsgi menininkė, estetė, ar ne? Taip. Jums grožis, prabanga, gražus gyvenimas yra labai svarbu. Visą laiką norėtų taip gyventi ir taip gyvenot, ar ne? Aš stengiuosi. Aš labai stengiuosi, bet aš tą noriu daryti ne kažkieno tai sąskaito, tiesiog padaryti taip pati. Nes galima ir labai gražiai gyventi kažkieno tai kito sąskaito. Tai jau būti lėlė kieno nors namuose. Tai jau turbūt visi ir galvojo, kad aha, Aušra ištekėjo, išvažiavo į gražią salą, tai dabar bus išlaikoma vyro ir ten toj, kaip sakant, man dėl... padeda vyras, aš to neneiksiu, nes prancūzų kultūroje tai irgi yra visiškai natūralus reiškinys. Bet tai, man atrodo, santokai ir yra apie tai, kad vienas kitam padeda, vienas kitą remia. Bet nepaisant to, jūs saloj irgi dirbot? Aš negaliu nedirbti. Iš pirmo žvilgsnio savimi pasitikinčios moters įvaizdis, žvelgiant į Aušrą, išties teisingas. Jai daugybę kartų teko sau įrodyti, kad yra stipri. Tiek tuomet, kai būdama jauna pedagogė skyrėsi su sūnaus tėvu, tiek kai nesusikloščius gyvenimui su švedu, jo gimtinėje net 8 metus svarstė teismų duris, kad kerštingas vyras netimtų jų dukros Melani. O šiandien 58 Aušra patikina išgyvenanti patį geriausią laiką savo gyvenime. Jūsų beje biografijos skaitant tikrai yra tiek daug gyvenimo etapų, šalių, tarpų. Aš įsivaizduoju, galbūt ir skausmingo akimirkų, nes esat pasakojusi, kad vaikus teko vienai užauginti, ar ne? Aš labai dažnai apie tai galvoju, kadangi jie jau dideli ir aš dabar, kaip sakau, mano dabar pats gražiausias etapas gyvenime, kadangi vaikai yra dideli ir savarankiški, mes su vyru esam irgi savarankiški žmonės ir man nebeliko kuo rūpintis. Prieš daugiau nei 5 metus Aušra buvo itin mėgstama drabužių, rankinių ir aksesuarų dizainerė Lietuvoje. Tačiau gavusi pasiūlymą dėstyti garsiajame mados ir technologijų institute Niujorke, net nesvaržiusi jį priėmė ir išskrido užkariauti Megapolio. Tačiau ten bedirbant, vienos trumputės atostogos dar syk apvertė jos gyvenimo aukštyn kojomis. Kai aš išvažiavau, aš supratau, kad blemba, aš pavargau nuo Niujorko, aš pavargau nuo to lėkimo, aš pavargau nuo to visko. Ir tiesiog man atsirado galimybė ten pabūti, nes šiaip galimybė ten surasti yra be proto sunku. Šiaip apsigyventi, tai yra tikrai labai maža sala, joje mažai.
Labai brangi. Labai brangi, joje labai mažai vietos ir tiesiog joje nėra vietos. Žmonės ten gyvena ir miega pamainom, tie, kurie atvažiuoja sezonams dirbti. Taip, tai yra tiesa. Taigi, Aušros atostogos tobulo grožio Švento Bartolomėjaus saloje pasibaigė netikėtai. Ji sutiko 6 metais vyresnį žavingą prancūzą ir įsimylėjo. O kaip ta pažintis vyko? Labai labai trumpai, ar ten koks jis jums pasirodė? Labai paprastai, ta prasme, pažinti, surasti saloj, ten, kur žmonės visiškai atsipalaidavė, yra labai labai paprasta. Jie yra labai draugiški, jie visi yra labai atviri, jie yra visi labai happy. Tai tų pažinčių buvo tiek ir tiek. Ir iš tiesų ten, aš nežinau, ten per vakarą 5 pažintis gali susirasti. Tai tikrai jinai nebuvo sunki. Kitas dalykas, kaip toliau, ar toliau vystosi tie santykiai, ar toliau vystosi ta pažintis. Tai čia jau truputėlį komplikuota, nes paprastai žmonės į salą atvyksta ir joje būna labai trumpai, tai būna labai trumpi kažkokie tai romantiniai arba dar kitokie santykiai ir viskas, ir visi įsivažinėja į savo pusės. Tai ten tokių dalykų iš tiesų yra daug. Na, sala turi savo specifiką. Aušra patikina, kad Švento Bartolomėjaus saloje gyvena 2 tipų žmonės. Aptarnaujantis personalas, kuris gyvena itin nekomfortiškomis sąlygomis, dirba ir netgi miega pamainomis, ir milijonieriai, nes tik jie gali įpirkti gyvenimą tenai. Pavyzdį tokį, kad išlaikyti ten kažkokią tai fazentą, vien tik tai laistymas kainuoja 3000 per mėnesį. Tai aš jau nekalbu, ta prasme tam, kad palaistyti, kad būtų žalia pievelė. O jau nekalbu apie, tai čia buvo anksčiau, gal dabar net ir kainos pakilė, nes vandens kainos ten yra tikrai didelės. Tada paskaičiuokim, kiek kainuoja sodininkas tokią visą teritoriją prižiūrėti turbūt. Tai aš jau nekalbu apie pačios vilos kainą. Bet galiu pasakyti, kad jeigu norima įsinomuoti vilą savaitei, vėlgi priklausomai kokiu sezonu, jeigu tas yra aš galiu pasakyti, tai gali kainuoti nuo 10 000 eurų savaitę iki 400 000 savaitę. Ir prezidentas dar pasakė, kad bus dar brangiau, kad čia neatvyktų tam, kam nereikia. Tai tokiu būdu jie apsisaugo nuo kažkokių tai vagysčių, aišku, jų pasitaiko, bet toj saloj nerakinamos tos vilos, kurioje yra, nežinau kiek. Toje saloje moterys įsitraukia visos savo briliantus. Jeigu Monake jos visos slepia Šveicarijos banke, tai Sambarte jos užsideda ir nešioja drąsiai prie šortų. Daug metų Švedijoje, o taip pat ir Jungtinėse Amerikos valstijose gyvenusi moteris, sako, kone visur jautusi didesnę pagarbą moteriai nei Lietuvoje. Tačiau patikina, kad prancūzų negali pralenkti niekas. Ir sakėt, kad požiūris į moterį yra labai skirtingas negu Lietuvoje, ar ne, kad jos ten kaip ant piedestalo. Taip yra, taip matyti yra prancūzų kultūroje, nes sala priklauso prancūzams, tai tiek aš ir supratau. Taip, tam pradedama matyti nuo motinos, tai yra beprotiška pagarba motinai. Ir bet kuriai moteriai. Ta prasme, vyras yra laimingas, kad jisai turi moterį ir jam tai yra didžiausias pasididžiavimas ir jam tai yra didžiausia garbė, kad ta moteris yra šalia jo. Net ir, jaunimo tarpe. Aš kalbėjau su jaunu vaikinu ir jisai reiškia bendrauja su jauna mergina ir aš sakau, tai jūs pora? Ta prasme, jie pora, jie visur vaikšto, jie kartu gyvena. Jisai sako, aš kol kas nežinau, nes jinai man dar šito nepasakė. Reiškia, viską sprendžia moteris. Jinai pasako vyrui, ar mes jau pora, ar aš dar dairysiuosi kitų, ar aš dar noriu būti laisva ir taip toliau, ir taip toliau. Aušra sako, tikrai nesvajojus ir neplanavusi 3rd kartą ištekėti, bet jos vyro rodomas dėmesys išties ją užbūrė. Aš augau tokioje šeimoje, kad nebuvo mano tėčiui paduodama lėkštės ir buvos palei nosį. Sakė, tėtis mokėjo ir marškinius išsilyginti ir kelnes, ar ne? Ir tėtis mokėjo jas pats įsiskalbti, nes mano mama jau buvo tokia, kas buvo labai neįprasta tuo metu. Bet jie labai gražiai sugyveno. Tai užaugusiu tokioje šeimoje be abejo, aš
tikrai negalvojau, kad moters pareiga yra kažką padaryti tam, kad ją vyras įvertintų ir mylėtų. Ir kad su ja būtų. Kad nusipelnyti reikia meilės. Jo, tai šito aš tikrai niekada nemačiau. Ir dėl to man tai buvo visiškai svetima. Kai viena augino vaikus, Aušra dirbo per 3 darbus. Kasdien keldavosi 5, o guldavo 1 nakties. Sako, ko gero už tokius sunkius laikus, likimas jai dabar lėmė tokį lengvą ir aprūpintą gyvenimą. Aš labai dažnai pagalvoju, o kaipgi buvo Aušra? O kaipgi tu tuos vaikus užauginai? Ir aš net negaliu prisiminti. Ir kai jie manęs klausė, kad mama, kaip tai buvo, ir mes viską turėjom, ir mes gyvenom už upį, ir aš sako, aš nežinau. Aš buvau visko. Aš ekonomiką studijavau, aš Švedijoje baigiau mokslus, kurie su manu nieko bendro neturi. Tai, bet iš tiesų, man atrodo, kad gyvenime būna taip. Žmogui, kuris gal nelinkia sėdėti ir verkti, tai yra taip, arba bent jau man, tai yra situacija, tu ją įlindi, niekas daugiau neegzistuoja ir tu tą situaciją išgyveni ir tada tu ją pamiršti. Ir šiandien dienai aš nežinau, kaip tai atsitiko, ar aš turiu kažkokių tai skriaudų, tikrai ne. Savęs dažnai klausiu, man iš tiesų pats skausmingiausias turbūt periodas tai buvo tas toksai kova už Melanį Švedijoje, 8 metus mes ten išgyvenom, 6 iš jų, aš kovojau teismuose dėl jos globos. Tai buvo žiauru, bet aš turėjau stiprų užnugarį, tai buvo mano advokatas ir vėl aš neturėjau kada. Kada yra maži vaikai, tu neturi kada net pagalvoti. Ateidavo pluoštai popierių švedų kalba iš teismo, na ką padarysi, vaikai miega, naktis, reiškia, aš imu tą visą pluoštą, aš imu žodynus ir aš šitaip sakau, aš jam dėkinga, kad aš taip greitai išmokau švedų kalbą ir būtent teisminę kalbą. Po to ašgi dirbau ir aukščiausio lygio vertėja švedų kalbos tuose pačiuose teismuose. Tai tikrai... Buvo sunkių etapų, bet kad aš juos prisiminčiau kaip kažkokią tai didelę skriaudą, arba kad tiesiog ėjo, praėjo, šiandien mes esam ten, kur esam. Daugiau aš apie tai negalvoju. Jau dabar renkasi ašaros, o jo, prisiminus tai buvo daug visko. Reikėjo palikti mažą mergytę, atvežti jam į namus, ją palikti, ją paima jisai, jinai bėga paskui mane, socialinė darbuotoja uždaro duris, aš sėdu į mašiną, aš net kelio nematau per ašaras. Tuo tarpu po to sprendimo jis nei karto neaplankė savo dukros, tai aš žinau, kad tai yra kova ne dėl vaiko, o tai yra kova atkeršinti moterį, kurį tavo šaly tau nepakluso ir tavo šaly dar laimėjo teismuose. Nu, kaip čia gali būti? Kas tu tokia? Tai čia, nu, aš galiu tą drąsiai teikti, mano atveju tai buvo grinai. Tačiau šią vasarą, kaip ir kasmet, grįžusi viešnagį į tėvynę, Aušra nusprendė pasilikti. 5 metus bėgau nuo žiemos, bet šiemet nusprendžiau, kad reikia ją išgyventi, sako pašnekovė. Šiaip jau gyvenime nedaranti kompromisų ir, kaip sakanti, imanti iš jo viską, kas geriausia. O kaip jūsų gyvenimas saloje atrodė? Mes taip ir įsivaizduojam tokią nesibaigiančią vasarą. Iš tiesų ten yra nesibaigianti vasara, iš tiesų ten yra labai sunku gyventi už tai, kad tas gyvenimas tampa atostogom. Ir aš nesu tas žmogus, kuris kada nors atostogavo ilgiau negu kad 2 savaitės. Tai jūs tipinė ožiaragė, žodžiu. Aš tipinė ožiaragė esu, man reikia dirbti, man reikia siekti, man reikia tikslų, man reikia emocijų labai daug, man reikia didelių rezultatų, man reikia grožio, man reikia prabangos, gausos ir taip toliau. Ir staiga tu toj saloj pajunti, kad o, nieko nereikia. Tu sumerki koją, oi, kaip aš pavargau nuo tų šlepečių, ir sumerki kojas į vandenį ir teliuškuoji. Ir ta prasme, tavo visi gūčių beteliai, jie tiesiog netenka prasmės. Daug kas pintose. Jo, tada pradedi ieškoti atgal batelių, atgal pošmenos, prabangos,
kontaktų, kuriuos turi čia. Tai yra didelė gyvenimo prabanga iš tiesų. Aušros vyras Aime Delvalis saloje turi apželdinimo įmonę. Taip pat yra futbolo treneris ir teisėjas. Bet turbūt buvo daug klausinčių jūsų, tai kaip jūs dabar čia grįžot, vyrą ten palikot, tai gal žinoma, kažkas negerai? Žinoma, pagrindinis. Čia gal santokos krizė jau tą 3 metų ar jau 5. Žinoma, kad tai pagrindinis klausimas ir aš nepasakysiu, kad tai yra labai paprasta ir mano vyrui. Ir man tai čia yra lengva, aš grįžau į savo šalį. Aš grįžau į savo sociumą, aš kuo puikiausiai čia jaučiuosi, jam yra net taip smagu, bet kaip čia gražiai pasakyti, na jis tiesiog pamatė, kaip aš ten kankinuosi. Ir kankinuosi, vat, kaip galima kankintis, ane, kur čia yra nurojus, tu gali nieko neveikti. Bet tu jautiesi kaip narvelį, aš jaučiausi kaip narvelį, sala yra beproto maža. Iš salos pasprukti tu, ir tą aš labai supratau stipriai per karantiną, mes niekur negalėjom pasprukti. Mes, ta prasme, mes buvom uždaryti kaip agurkų slaikelyje. Viskas. Tu negali išplaukti, tu negali išskristi, tu nieko negali. Ir prie viso to labai mažai ten kas vyksta. Aš kalbu apie kultūrinį gyvenimą, tiksliau galima pasakyti, kad nieks ten nevyksta. Nekvietėt jo į Lietuvą? Jisai labai myli Lietuvą ir iš tiesų jisai labai mielai čia atvažiuotų, bet nu, yra įsipareigojimai, yra darbai, kuriuos žmogus turi daryti ir deja jisai nėra tas žmogus, kuris gali dirbti online. Bet sutikit, lietuviam tai yra neįprasta, nes dažniausiai, kaip sako, dvi obolio puselės, vienas į kitą pasiremdami per pasaulį einam. O šitom dviem puselėm aš jau seniai nebetikiu. Patogu, vaikai, turtai. O kaipgi aš toliau viena? Kur aš eisiu bendrinamai ar ne? Bendrinamai. O kur aš eisiu ypatingai Lietuvoje, o kur aš eisiu, jeigu aš su dviem vaikais, o jeigu su 3 vaikais. Ir va šitas toksai man puselių, tas man jisai yra toksai, na jokingas. Daug moterų gali? Daug moterų gali. Man reikia šiek tiek daugiau. Man reikia meilės sau. O meilė sau yra save realizuoti. Bet niekada nesigailėjot dėl nei vienų savo skyrybų? Kad gal per greitai išėjot, gal reikėjo dar pasistengti? Nes, nu, kaip sakant, krepšelis toks nemažas. Aš galvoju, kad dar mažas. Aš tą dariau labai ambicingai ir greitai, iš tiesų. Ar aš atsisukus atgal galvoju, kad aš padariau per greitai? Tikrai ne. Reiškia, tai, ką aš dariau, taip ir reikėjo daryti. Šiandien dienai žinoma, kad aš esu daug protingesnė. Žinoma, kad aš ieškau kompromisų. Ir vėlgi tik dėl to, kad man yra dabar kur kas lengviau. Ir plus, aš labai dažnai galvoju, kad yra, aš užsiauginau vaikus vieną. Aš savo visas karjeras, visus mokslus, visus pinigus uždirbau viena. Ir dabar, kai aš turiu patį gražiausią savo gyvenimo etapą, kodėl aš negaliu jo mėgautis? Man jau dabar dėl nieko nereikia stengtis, tik pačiai dėl savęs. Kad aš pati save mylėčiau ir kad man pačiai su savim būtų faina. Visada ieškojau draugo sau ir nenorėjau kam nors tarnauti. Nei kad man kas nors tarnautų, sako Aušra. Visuomenės nuomenė niekada jums nerūpėjo, kad... Rūpėjo, žinoma. 3 kartus įsiskyrus, tai jas... Vienas tai mes galim visuomeniai dar pasakyti, kiek tarp tų 3 kartų buvo žmonių, su kuriais aš gyvenau. Ir ta meilė nebuvo nieko mažesnė. Ką mes čia galim skaičiuoti? Kadaise Aušra turėjo daug savo kūrybos gerbėjų. Jos kurtas rankines labai mėgo lietuvės. O šiandien Aušra pusiau jokais, pusiau rimtai galime pavadinti pačia tvariausia dizainerė, nes ji šiuo metu absoliučiai nieko nekuria. O priežastis to labai paprasta. Moteris mano, kad pasaulis ir taip perpildytas daiktais. Todėl sutinkant didžiąsias metų šventes, ji taip pat ragina visus pagalvoti apie tvarumą, o tvarumas jai ne tik daiktai. Žinai, aš tau pasakysiu, tie, kurie kūrė tada, kai kūriau aš, daugelis iš jų jau nebekūrė. O kodėl? Ir teko pasikalbėti. Nu, va, toj pasakysiu, kodėl. Tai yra, kad pasaulis yra pilnas visko.
B, kad niekas nenori turėti to kažkokio tai ekskluzyvinio daikto ir už jį sumokėti, nes tendencijos yra dabar tokios. Arba aš nuperku pigiai, greitai sunešioju, čia vat bus tokia greita mada. Kol kas mes nei vieno lietuvio neturim, kuris dizainerio, kuris būtų worldwide known, tai mes turim šitą savo patys pasakyti. Ir tada klausimas, o tai kam tada tą daryti? Kokia yra prasmė? Tavo kūrybiškumas, tu gali jį kitaip panaudoti. Ir tai nebūtinai yra mada, menas ir dar kažkas. Tai kūrybiškumą reikia visur. Komunikacijoje ir taip toliau, ir taip toliau. Taip kad... Koks būtų jūsų patarimas šventėms? Kaip jas sutikti tvariai ir dar labiau neprišiukšlinti šitos žemelės? Žinot, ką geriausia aš pasakysiu? Nesišiukšlinkim patys. Va tą savo vidų švarų išlaikyti. Nes tvarumas yra ir apie tai, ar ne? Man taip. Nepamirškime tų, kurie yra arčiausiai. Šitą mes labai dažnai padarom. Mes nematom savų. Aušra džiaugiasi radusi būdą, kaip išnaudoti savo kūrybiškumą, ilgametę patirtį ir dar motyvuoti kitus. Padedu žmonėms gyventi gražiau. Kai kurioms iš moterų aš einu ir perku, padedu nusipirkti drabužius, suderinti juos, iki pėtkelnių. Ta prasme, kai kam aš įrengiu būtą. Tai visas šitas mano patirtis apjungus, tai yra interjero dizainerė, drabužių dizainerė, stilistė, lygiai taip pat ta žmogus, kuris praėjęs labai daug savo patirtimi per gyvenimą, daug perskaitytų knygų apie savimonę ir savigarbą ir savivertę. Žodžiu, jeigu viską dabar suplakusi, tai aš turbūt esu ta žmogus, kuris motyvuoja kitus. Gal pasakyčiau taip, padėti atsirinkti. Nes šiandien dienai tiek gerų dalykų, tiek ir šiukšlių visame kame. Net ir mūsų smegenų užnuodijame. Jų yra labai daug. Labai daug visokių skaitovų, kurie, žinai, 28 metų, jie yra kažkokie tai... Guru? Guru ir coacheriai. Hello! 28 metai tau žmogau. Ką tu gyvenime esi patyręs, kur tu esi nuėjęs į Indiją, nuvažiavęs 3 metus pagyvenęs. Tai vat man tada ir jisai tempia paskui save, reiškia, kaip mokytojas, kaip švietėjas, jisai tempia paskui save visiškai suaugusių žmonės. Tai ką aš noriu pastebėti, kad iš tiesų žmonės yra žiauriai pasimetę, tai vat mano tikslas padėti atsirinkti ir ne tik tai daiktuose, bet ir savo sąmoniai ir parodyti tą tokį, na, tikrą dalyką. Ir tikrai aš tą galiu padaryti, nes mano išgyvenimai, kaip man daug kas sako, nu, tu čia ateini ir kalbi, draugai, ir kalbi, kaip viską žinanti. Nu, buvau aš toj situacijoje. Nu, gyvenau su švedų vyru, kurio vaikai ėjo per labai didelės psichologinės problemas ir žudėsi. Nu, turiu aš tą išgyvenimą. Nu, kalbėjau aš su psichologais, psichoterapeutais. Ta prasme, aš turiu labai daug savyje ir dabar atėjo matyti laikas visą tą sujungti į vieną ir padaryti kažkokį tai tokį vat gražų dalyką kitiems. Buities analitikė. Sutikite, skamba kažkaip įdomiai, miglotai ir kažkodėl man gal net truputį romantiškai. Bet kokia gali būti romantika, kalbant apie buitį? Pasirodo, gali. Šitaip pristatoma antroji mūsų laidos heroja Dalia Mauricaitė Kalinauskinė. Gyvena išties romantiškai ir savo vyrą patikina mylinti labiau nei švarų tualetą. Dalia yra ta žmogus, kuris mums savo pavyzdžių labai iliustratyviai gali parodyti. Kaip nepamesti galvos prieš šventes ir jie sutikti ne tik jaukiai arba trankiai, bet ir tvariai. Dalia Mauricaitė Kalinauskinė yra išskirtinė moteris dėl daugybės priežasčių. Jos profesija buities analitikė skamba nekasdieniškai ir net nesuprantamai. Ji nešioja vien tik juodus drabužius, nepasiduoda mados tendencijoms, gyvena tvariai ir labai sąmoningai. Tačiau užsukęs jos įkurtą demo loftą, gali įsitikinti, tokia gyvenimo filosofija jai atnešė puikių rezultatų. Ši kavinė ir renginių erdvė tik vienas iš keleto jos ir vyro
baldų dizainerio Naurio verslų. Tai mes ir šuniukus veisiam, ir projektuoju, ir konsultacijas apie būtį teigiu, ir dabar kavinę atsidarėm, ir galeriją turim, ir Tenerifėje turim projektą, statom namus ir Palangoj. Nu, spektras labai platus. Tikrai labai skirtingos rytis. Taip, ir jos visos čia yra, taip persijungė. Ir galeriniai mūgiai dalyvausim, o po to važiuosim į ten Rifenamą statyti. 40-metė moteris gilinasi į tai, kaip patogiai gyventi kasdienybėje, kad nekiltų konfliktų nei tarp šeimos narių, nei pačiam žmogui su savimi. Vyras man yra svarbesnis nei švarus namų tualetas, sako Dalia. Daiktus gerbiam ir mylim ir saugom labiau negu santykius ir žmonės, ar ne? Jie tampa svarbesni, jie pradeda mums vadovauti, aiškinti ir dar kelti kvirčius tarp mūsų. Čia yra nesąmonė. O jie kelia kvirčius dėl to, kad įvyko esminiai sklaidos. Pavyzdžiui, buvo blogai pasirinktas medžiagiškumas to daikto, ne? Arba už jį permokėta. Nu, nes jį reikia ypač hiper prižiūrėti, ne? Jį saugoti. Tada nėra teisingai, nu, medžiagos netaip panaudotos, daiktai netaip sudėti, per daug tų daiktų. Ir tu pradedi taip žiūrėti, nu, tai žmogus turi ten geriausiai jaustis, o ne tie daiktai. Žodžiu, namai turi būti ne tiesiog gražus paveiksliukas, o kažkokia patogi jauki erdvė gyventi, ar ne? Taip, ir jinai turi atspindėti to gyventojo poreikius. Mes visi skirtingi, neturi mūsų namai būti vienodi. Ir mes turim patys nuspręsti, taip yra mados, jomis galima inspiruotis, bet tai niekaip nenurodo, kad jeigu tu įsirengsi madingą interjerą, tai bus tavo kasdienybė kažkiek geresnė. Nes mados keičiasi, ypač su interjere tai iš vis yra labai keista. Nes labai greit keičiasi, o interjeras tai įrengiamas ilgam. Jau suknelę pirkti madinga yra jau nėra labai teisingas sprendimas, dėl to, kad mados labiau skirtos suskatinti vartojimą. Dalia prisipažįsta, kad jos profesija, buities analitikė, sugalvoja ne kas kitas, o žurnalistai, ieškodami tinkamo apibūdinimo jos veiklai. Iki tol dizainerė dirbusi Dalia buitėmi susidomėjo tik gimus sūnui. Mes pradėjome jau 4 metus tą darom, pradėjome jau senokai ir mus labai pastumėjo vaikas. Gimė vaikas ir supratom, o, kad atsirado daug daugiau netvarkos, koso namuose turbūt ar ne. Mūsų gyvenime su vyru tai daugiau namų atsirado, nes mes anksčiau labai daug, mūsų veikla buvo tiesiogiai susijusi su visokiom kelionėm, projektais, mes gyvendavom tame projekte ir mintimis ir nu, viskuo. Mes nesuprasdavom, kur yra pirmadienis, kur sekmadienis, tiesiog gyvenom kažkokiu savo susikurtų laiku. Ir tai namai kaip viešbutis, ar ne, pernakvoju? Taip. Visas Dalios veiklas suskaičiuoti nelengva, tačiau ji sako, kad gyvenime daro tik tai, ką nori. Ir tokio požiūrio ją išmokė liga. Aš neturiu darbo. Nes mano projektinė veikla yra, aš neturiu sisteminio darbo, kuris tęsiasi vienodai. Tai aš labai daug projektų gyvenime sudariusi. Ir tam tikri projektai tave, nu, pasakyti, iš noro, kad jie pavyktų, tu labai daug atiduodi energijos ir tu pradėjusti, kad iš tavęs ją, nu, atima ir kad tu silpsti. Ir aš buvau tiek jau pasiekusi tokią ribą, nes labai daug norėjau viską padaryti ir daug labai padariau ir viskas pavyko, bet teko atsigulti į ligoninę porą kartų. Ir aš po vieną kartą savo prisiekiau, gulėdama to ligoninį, kad jeigu aš jau pasveiksiu, nes buvo ten tokių jau... Kas tai buvo, perdegimas, kažkas? Man tai buvo taip, kad man buvo... Pradėjo mane virusai pulti visą laiką, nes imuninė sistema nusilpo. Ir vieną kartą po vieno viruso man prasidėjo virusinis artritas. Aš mane paguldė į ligoninę, su jo daktaru visą komandą. Ir sakė, nu jo, čia virusinis artritas, kur sanariai visi ištinsta, visi. Aš tada sužinau, kiek mes turim sanarių, šiaip tu tarsi žinai, bet nežinai. Kiekvienas va šitas kauliukas yra sanarys, viskas ištino ir jie sakė, nu, 80%, kad jisai nepasitrauks. Artritas lieka. Nes po to, jis yra silpnojo forma, kai suka sanarius, kai keičiasi oras. O stiprioja, tai geriau nežinot. Ir aš negalėjau miegoti nuo skausmo, man leido vaistus nuskausminamų. Dalia pastebi, kad žmonės dabar iš tiesų yra pavargę. Daugiau nei bet kada dabar vaikštoma pas psichologus, būtent dėl perdegimo. Dalia net nebejoja, kad kai esame pailsėję, mums natūraliai kyla noras ir namais pasirūpinti, ir gaminti skanų maistą. Nepavargusiam žmogui tai tampa netgi malonu. Jeigu mane atstos nuo manęs ta liga, tai aš kitaip gyvensiu. Nes tada, nes vėl dar žmonės sako, aš čia persidirbu, vat kaip dabar jūs paklausėt, labai teisingai. Nes dabar labai daug yra
žmonių, kurie vaikšta pas psichologus ir labai daug yra perdegimų. Nu, yra dabar tokia tendencija. Tai reiškia, kad jūs namus tvarkotės, kai jūs norit? Taip. Ką dar darot? Viską. Dirbat? Taip, ir dirbu. Viską, ką darau, darau, kad noriu. Nes pirmą, aišku, reikia susitarti su savim. Jeigu aš nusprendžiau, kad aš šitą projektą noriu daryti, tai aš jau daug apgalvoju. Pusiau kalinė metat. Jo, ne, aš jau apgalvoju, aš jau pasirinkau ir aš su juo būsiu. Ir tada žiūriu, kaip jisai keliauja savo gyvenimą. Man atrodo, kad mūsų suaugusių žmonių prasmė gyvenime ir yra pagerinti tą kasdienybę, pasaulį. O mes ten pasiklydę tarp savo vaikystės traumų, neapmokėtų sąskaitų, kaimynų apkalbinėjimų ir madingų džinsų, kurios išsirinkti. Ne toks tikslas yra suaugusio žmogaus. Jis turi kurti pastovumą, stabilumą, pasitikėjimą, džiaugsmą. Daug kitų dalykų turi kvėpti, jaunuosius žmonės, kitus tos tokius. Čia yra, man atrodo, pagrindas. Ir kai tu supranti, kad čia yra pagrindas, tai nebesvarbu, ką tu dirbi, nesvarbu, kad iš noro, kad tu nusprendi. Nors į Demolofte esančią kavinę kasdien ateina nemažai klientų, Dalia patikina jo šventiniam dekorui, labai sąmoningai neišleidusi, nei cento. Kartais žmogus pervertina, kad jeigu aš sumokėsiu už švenčių dekorą, arba už dovanas daugiau, arba nusipirksiu kalėdiškai, kalėdiškai, pavyzdžiui, įpakuotą kažkokį daiktą arba popierių kalėdinį, tai jau bus dovana. Bet dovana tai ne ta reiškia iš esmės. Dovana yra tavo pagarbos ir meilės ženklas kitam žmogui. Ir puošmenos irgi. Pavyzdžiui, mes Demoloftą papuošėme iš trijų dalykų. Iš keturių gal gerai, labai viskas labai gražu. Tai šakos, kurią aš radau nulaužtą medžio obels. Sėdėjau į mašiną ir parsivežiu ir ją apkabinom šviečiančiam lemputėm, kurios turėjom. Tada lanko, kurį suku namuose, tai yra mano sporto įrankis. Mes jį apipynėm eglės šakom, bet labai žavinga yra, kad eglės šakas mano vyras su vaiku nuskynė važiuodami miško keliukų, kurios trukdo keliui. Jos ant kelio užkritė ir jos tai gaunasi dar dvigubą naudą, nes tada miškininkam nereikia kirpti. Nes jos trukdo pravažiuoti automobilį. Šiemet Dalia savo klientams pasiūlė įsigyti kalėdinių dovanų, kurios yra siurprizas ne tik tam, kas jas gaus, bet ir perkančiajam. Kitaip tariant, perki nežinodamas ką, ir tame yra visa paslaptis ir džiaugsmas. Tai japonai, pavyzdžiui, turi tokį pasitikėjimo meną. Pavyzdžiui, ūkininkas, ne, gali sukrauti tau dėžę, savo užaugintų daržovių, dar kažko, bet tu nežinai, ką tu užsisakai. Tiesiog tai tu tiki juo. Tu tiki, kad jisai sudės tai, ko tau reikės. Tikrai daug pasitikėjimo reikia. Sunku patikėti, tačiau Dalios spintoje vos keli drabužiai ir visi juodi. Pašnekovė sako sąmoningai pasirinkusi vieną spalvą, kad visi daiktai derėtų tarpusavyje ir jai nereikėtų gaišti laiko galvojant, ką apsirengti. Bet nepaisant to, vis tiek jūsų yra išskirtiniai, stilingi, kokybiški drabužiai. Šiandien atėjot tikrai pasidarius ne kasdienio tokią įdomią labai šukuoseną. Šukuoseną, manot. Manęs jau prašo merginos, mane gatvį kartais sustabdo, o kaip tokią pasidaryti, aš galėčiau išleisti atskirą tokį lankstinuką, nes aš tą pačią šukuosiu, nežinau, kiek jau 15 metų visą laiką su tą pačią vaikštų. Bet skiriat, reiškia, dėmesio ir laiko tam? Taip, tai skiri, bet tai yra labiau derinyje su savimi ir su drabužiais, vat kai pasirinkau vieną spalvą. Tai mane vien parduotuvės yra labai paprasta, nes tu žiūri tik vieną spalvą, visos kitos atkrenta. Ogi yra skirtingos medžiagos. Tada yra medžiagos, kurios lamdosi, nesilamdo. Ne? Tada, kurias reikia lyginti, nereikia. Kurios užima, pavyzdžiui, man yra svarbu, nes mes pusę laiko leidžiame Tenerifeje metų. Tai man yra svarbu, kaip į lagaminą susideda mano visas garderobas. Tai aš neturiu tokių drabužių, kurie labai daug vietos užima, nes aš tiesiog man jie netransportuojami yra. Tada man patinka, kaip jie dera tarpusavį. Akivaizdu, kad Dalios madingomis reklamomis neužkriesi. Ji gerai žino, kas jai tinka ir patinka. Aš irgi praėjau per visus tuos etapus, kad man atrodė, kad jeigu kitaip apsirengsiu, negu dabar madinga, tai atrodysiu kažkokia kitokia. Senesnė, blogesnė, nu kaip toks, kaip pasenis laikraštis.
O po to tu pradėsi suprasti, kad viskas keičiasi, tos mados keičiasi ir jos kažkaip turi netgi tendenciją, jeigu buvo platų žinsi, tai bus siauri, nes taip... Kontrasto principų kažkaip. Taip, tai yra tokia sistema, kad ta, kur spinta, kuria buvo pernai, netiktų visiškai šitai, nes jų tikslas tiesiog, kad tu vartotum. O jeigu dar giliau pasigilini, kas tos drabužius siuva, dėl ko siuva, kokia yra jų kokybė aplamai audinio. Pavyzdžiui, aš pasakysiu tikrai vieną atradimą, kad jeigu ir mainstreaminėse parduotuvėse, nu kaip H&M'as, ne, arba ten Zara perki, tai vyrų skyriuje visi drabužiai yra kokybiškesni negu moterų. Tai jeigu jau nori džemperę, tai geriau iš vyrų skyriaus. Labai jokinga, tai iš mūsų tyčiojasi, iš mūsų moterų. Mhm. Nes mes esame neimlios ir nesirūpiname kokybę. Tai aš kaip, nu, nežinau, kaip pigios, ta prasme, nu, mums tik užkišt, va, biškis davėm blizgučių ir jau va, žiūrėk, biški tokias rankovės pakirpom, tokias pakirpom, tris kartus susidedi skudurų kažkokio apsirengęs. Yra sukurtas toks burbulas, kad tu tiesiog su juo kartu riedi ir galvoji, nu kaip čia, dabar kalėdos, čia reikia pirkti žaisliukų, čia reikia pirkti glūtę, čia reikia pirkti naują suknelę, nes čia kaip aš su tą pačią nueisiu, kaip čia, aš pat galvoju, niekam nerūpi niekas iš viso. Visi galvoja tik apie save, kaip jie patys atrodys per tas kalėdas, ar ne? Jo, ir dar baisu, kad yra toks perteklius informacijos. Tai aš tai rengiuosi tą pačią suknelę į visus vakarėlius, tą pačią lemenę į visus filmus. Man tinka. Man patinka ir aš supratau, kad kai aš pradėjau tuo didžiuotis ir negalvoti, kad tai yra blogai, tai... Kad čia ne iš kažkokio nepritekliaus, kad aš neturiu, negaliu sau leisti. Ne, čia. Nepriteklius ne ten yra, nepriteklius yra mūsų galvose. Nepriteklius yra, kai tikrai nėra sijono ir pusė kūno yra nuogo, va tik tada yra nepriteklius. O kai tu turi kuo uždengti, tai jau yra priteklius. Ar turit kažkokias taisyklės, kurias darot savo buity, taikot, kad jinai jūsų nekankintų? Tai pagrindas yra prižiūrėti daiktų kiekį. Nes... Turėti kuo mažiau, jo, tik tai, ko reikia? Taip, tik tai, ko reikia, nes... Kuo daugiau daiktų įpuola į tavo namus, tuo, nu, reikia juos pažiūrėti biškį kritiškai, tuo tu jiems labiau vergauji, reikia juos ten kažkur dėlioti, kažką su jais daryti, prisiminti, kur kas yra. Ar tai pasiteisina kažkaip galbūt ir finansiškai, kad išleidžiat pinigus uždirbtus kažkokiam įspūdžiam, kelionėm ar dar kažkam, kai tų daiktų tiek daug nereikia pirkti? Nei drabužių, nei prietaisų? Labai pasiteisina. Finansiškai, nes tas suvokimas kaip aplinkos mados, jos susijusios su absoliučiai viskuo. Tai kelnes, tai yra ten 50 eurų, ne? Bet po to mes galim keliauti iki, nu, mašina, ne? Tada prabangus apartamentai, tada kažkiek kvadratų, būtinai kažkoks vaizdas pro langą. Nu, yra labai daug sudedamųjų dalių, kai tu pradi pataikauti madai ir ją įtikti, nes jinai tau aiškina, kad tu tada būsi vertingas. Tu gali taip nusiristi, kad tai bus tiesiog didesnis paskolų kiekis tavo gyvenime. Mhm. Tai... Ir tada dirbti pagal tą širdį nelabai bus galimybės, kai jeigu yra ten, tarkim, trys paskolėlės ir tu turi, nu, kaip sakant, labai tokį didelį kiekį atiduoti. Taip, tai nebus iš viso jokio darbo iš noro, nes bus viskas iš reikalo. Ir tą reikalą su didžiausiu, nu, nežinau, džiaugsmu ar nedžiaugsmu, reikia suvokti, kad patys ir susikūrėm. Nes mes pasiėmėm tų paskolų patys. Tai mes visą laiką pradėjom nuo to, kad reikia kuo norėti kuo mažiau ir tada didinti. Nu, čia panašiai gal kaip auginti gėles, ne? Tai tugi negali visos plantacijos užsėti, neturint kažkokių tai specialių prietaisų jas palaistyti, nes viskas nuvys. Tai vat didelė paskola man primena gal truputėlį tokią pat situaciją, kad aš tiesiog tarsi galėsiu kažkada ir po to spręsiu kaip galiu, bet dabar jau imam. Mhm. Tai mes pradėjom nuo mažų, nuo mažo būto, loftuko ir tada vis daug atsisakydavom, sudėdavom. Mes šiaip labai mokam su vyru iš tikrųjų, čia yra didelė dovana, aš kaip pasižiūriu mūsų tame tarpusavio santykėje, kad mes nesimėtom, mes jeigu susitarėm, tai mes, čia yra esminis dalykas ir mes jo abu siekiame. Ir mes labai daug dalykų atsisakome. Nes jeigu tu turi tikslą užsidirbti, pavyzdžiui, būstui, ne, tai tu
negali, tai dar ir penktadienį išeiti vakarienės ir vakarėlį, ir tada sekmadienį, savaitgalį nuskristi į Berlyną, nes tada draugai nebus ką kalbėti, ir na ta, ir tu turi kažkaip tai, arba nuspirti naujos leasingų mašinos. Negalima visko visur norėti, nes tas noras, nu šiandien to norėjau, rytoj to norėjau. Ne, tai yra ilgalaikis sprendinys, kurį tu pasirenki ir darai. Tai mašina, pavyzdžiui, man irgi atrodo, kad yra transporto priemonė. Nuvažiuoti nuo taško A į tašką B. Ir tada tu žiūri, kokia optimaliausia mašina tave gali nuvežti. Dėl to permokyti už automobilį kol kas aš nematau prasmės. Buitis labai dažnai nužudo net gražiausią meilę, sako Dalia. Dažnai matot tokių porų, kurie dėl buities iš tikrųjų labai daug ginčiasi, namie pastovus konfliktai dėl tų kojinių. Taip. Aš net kartais, man čia buvo tokia egzistencinė krizė, net mane ištikusi prieš pusmetį. Nes aš jau kokius 3 metus konsultuoju poras ir kaip filmuose rodo, ir jie ilgai ir laimingai po vestuvių, tai po to jie pas mane ateina. Tie ilgai ir laimingai baigėsi po 3 metų, ar ne, kaip prasideda gyvenimas. Būna tikrai labai gražių porų, kurias tikrai jauti, kad jie tikrai nori patobulinti savo kasdienybę, kad turėtų daugiau laiko būti kartu ir mėgautis vienas kitu, nes žmonės susitinka ne tam, kad vienas kitam batus valytų ar ten siruptų kilimus. Ne? Mes esam aukštesnės būtybės, man atrodo. Mes turim kažką kurti kartu, kažką dalintis kažkuo kartu, kažką veikti daugiau. Yra skurdo riba. O kur riba, kai jau gana? Tokį klausimą Dalia dažnai užduoda turtingiems žmonėms. Ir jis sako jau seniai, pasidariusi savas išvadas. Tai, kad turtas nedaro žmogaus laimingų, tai čia vienareikšmiškai nedaro, nes tas turtas yra kaip ir tas stalas, jisai nieko tau nepadarys už tave. Ir net tas kombainas tos neiškeps tos to pirago kvepiančio, tu pats turi prisijungti, taip ir laimė nuo tavęs priklauso, tavo pinigai, ar tavo minkštasoliai, ar, nežinau, televizorius įstrižai, ne, jinai neįtakoja tavo laimės. Čia reikia jau suprasti šitą. Gal niekas to nesako, tiesiog taip tiesi šviesiai, bet neįtakoja. O tada kitas dalykas, ar atsiranda ta ramybė, kad aš jau turiu pakankamai, ir viskas, ir aš galiu gyventi gyvenimą, aš galiu atsimerkti ir pradėti darytis ir suprasti, kad aš noriu noriu gyventi jau pagaliau. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksime po savaitės. Iki.